nacionalinį renginį, kuris projektas tęsiasi nuo 2012, kurį atsitiktinai radome pakvietimą internetinėme puslapyje ir Versmė įsijungė kaip viena organizacija. 12-13 praėjusi sėkmingai etapą, 14-15 sujungė visas seniūnijos teritorijoje esančias kaimo bendruomenės. Ir paskutiniais 3 metais į susivienimą buvo pakviesti 4. Šie praeitais metais susivienimo sudėtyje dalyvavo Skaisgirio Švento Jurgio parapija, Joniškio kultūros centro Skaisgirio skyrius ir Rebinių kaimo bendruomenė. Susivienimą koordinavo Skaisgirio moterų draugė Versmė, kuri 12 metais įsijungė į projektą pirmoji. Galima pasidžiaugti, kad 2018 metais įvyko 32 įvairūs renginiai akcijos, prisijungiant prie kitų renginių, dalinant atšvaitus liemenės, kalbant apie saugų eismą keliuose, primenant, kaip nešioti atšvaitą ir kitas saugaus eismo priemonės. Taip pat džiugu, kad 2018 metų rudenį Skaisgiryje pasodinta 4-oji Lietuvoje eismo saugumo giraitė, kurią sodinome visos Lietuvos kaimo bendruomenės ir kitos organizacijos dalyvaujančios šiame projekte. Ačiū Rebinių kaimo bendruomenės pirmininkui Adolfui Kriščiūnui už pagamintą lentą, kuri puoš ošiančios giraitės atminčiai. Dalyvaujant projekte taip pat buvo eilė papildomų renginių. Šiame dalyvaujant projekte teko kurti saugios bendruomenės ženklą. Šį ženklą paskutinėmis dienomis kūrė seniūnijos bibliotekos kultūros namų darbuotojos ir ačiū joms visoms ir lauksime šio ženklo įvertinimo ir rezultatų, kurie bus iki vasario 28. Taip pat buvo kviečiama kurti saugios bendruomenės dainą. Saugios bendruomenės dainai žodžius sulaukime sukūrusio literato Donato Bareikos, šiandien dalyvaujančio mūsų renginyje, Romutės Grybauskienės, Onos Kalinės, Marytės Giedraitinės ir jos dukrelės Viktorijos. Ačiū visiems kūrusiam, o ypatingai didelis ačiū Birutei Dauginytei, iš jų visų autorių sudėtų žodžių, sukūrus dainą ir pritaikius jai melodiją. Tad pirmiausia, norėčiau pakviesti Birutę, kad su folkloro kolektyvu šią dainą padainuotų mums, o po to pakviesime mūsų literatą Donatą Bareiką, kad jis paskaitytų savo gražų išskirtinį eilėraštį, kuris buvo pripažintas iš visų pristatytų geriausių. Dažnai labai skaudžios.
laimės, dažnai labai skaudžios. Šitie kalbų įspėjimų, reklamų ir laidų, dėl saugos eismo valstybė negaili pinigų. Kas greiteliuose patruliai, kiek reidų, kiek baudų. O žmonės pyksta nemasto, kad visa tai dėl jų. Mūsų skaisgyryje daug dirba bendru.